kaip vertinat rungtynę šiandien? Oi, ką žinau, gerai, nu, laimėjom prieš stiprų priešininką. Žengėm antrą žingsnį, keturių žingsnių dėlionėje. Tai liko dar du padaryti. Galvojom apie rintojos rungtynės, jau dabar pradėsim ruoštis, o ką žinau, nu, tokio rungtynė mes ir tikėjomės. Mes juos aplošėm pas juos namuose Barcelonai tam turnyre. Čia jie pateko gaudami tą vadinamą į wild kartą. Aišku, buvo pilni ambicijų mum atsirevanšuoti ir taip toliau. Bet, sakau, mes kažkaip labai sunkiai pradžias pradedam. Gimdom, bet po to įsivažiuojam ir viskas normaliai. Vakar taip pat sunkiai sekasi pradžioje. Kas pavyksta trečiam kelniui? Kodėl taip gerai komanda pradeda žaisti? Mes pradedam gintis normaliai ir žaidėjai tie, kurie turi imtis iniciatyvos, pradeda imtis iniciatyvos, ką jie ir turi daryti. Tai truputėlį suagresyvinom gynybą, aktyviau gintis pradėjome, nedavėm jų lyderiam laisviem mėtyti ir patys užpuolėme, nes nu, ir pirmoji pusėje mes tiek prametėm laisvų metimų iš pokrepšio, kad, nu, nežinau, labai daug. Trenere, lyginant su kitais, jūs pakankamai labai ramiai reaguojate į viską, kas vyksta aikštelėje. O ką žinau, nu, reaguoju kaip reaguoju, bet kad vaikai gerai žaidžia ir ta prasme klauso, smagu dirbti su jais, tai ką žinau. Kai gauna pilos užtektinai, rūbiniai ir taip toliau, bet kol ta prasme viskas eina taip, kaip mes iš jūsų trenerių Tomų norim ir prašom, tai mes juos tik tai giriam.